Sveiki ir vėl, su jumis Vytautas ir pamokėlė, kaip padaryti iš SMA failo į AMXX. Taigi pradėsime nuo to, mums reikės plugino, kuris turėtų SMA galūnę, kitaip sakant, kurį galime redaguoti. Taigi aš pasirinksiu kokį nors savo scripting folderio. Tarkime, sound IP. Nu čia pasikeisime, tarkime, pasiredaguosime pagal save, tenais rašysime, tarkim, taip va. Čia, tarkime, man kitas IP adresas, tarkime, draugo, tenais ir dar gausiai, va, pauzė, mano draugo IP adresas, toks yra. Ir toliau nieko nereikia. Tai, čia galima pasikeisti, ką nors, pavyzdžiui, kaip, ką reikės rašyti, kad išmestų jums dainų pasirinkimą. Tai aš padarysiu taip va. Dainos, tarkime. Čia man, pavyzdžiui, reikia dainų pavadinimui, vat, matote, tarkime, aš čia pasidariau taip va. Čia, tarkime, taip va. Įsaugome, padarysiu ctrl-c. Išjungime ir debatavo. Sound IP kelis užvedame ant compile. Man štai šito. Tiesiog va taip ir užkelkite ant viršus ir turėtumėt pamatyti šitą gailutę. Na, mat, ne vieno. Nu ir spaudžiame Enter. Tada einame į Compiled folderį. Ir matote jūs štai pluginas pasidaręs į AMXX. Lugamais taip nelabai orientuojatės, tai jūs darote taip va. Sakote, kaip redaguoti man šitokius kringelius. Kaip man jas redaguoti, jūs neparedaguosite, tai viskas, čia yra pluginas, tai čia pamirškite tokį dalyką, ką galite jūs redaguoti. Tai, pasidariau pluginą, įkeliam savo tą pluginą į savo serverį ir einame žaisti. Viso gera, pamoka kūrė Vytautas www.lds.lt. Geros dienos, arba jums vakaro, arba nakties.